Gražiausio NKL reguliariojo sezono epizodų dešimtuką pradedame su Telšių oro linijomis. Ernestas Buržas greitoje atakoje, nežiūrėdamas per save, kabina kamuolį Tomui Rimšai, kuris kala į krepšį dviem rankomis. Devintoje vietoje dar vienas kamuolio užmetimas ir dar vienas triuškinantis dėjimas, tik šį kartą vaidmenys atiteko Karoliui Lukošiūnui ir Šarūnui Beniušiui. Aštuntoje pozicijoje sutinkame ko gero gražiausią sezono įsigelbėjimą. Palangos Kuršiai atsiliko vienu tašku, tačiau Spenceris Mitchellas savo komandą išplėšė įspūdingą pergalę aidint sirenai. Laipteliu aukščiau unikalus Andriaus Gaidžio perdavimas. Šilutės žaidėjas demonstruoja neįtikėtiną reakciją ir tikslumą, bei per nugarą atlieka rezultatyvų perdavimą savo komandos draugui. Šeštoje vietoje matome tą pačią Klaipėdos salę ir vėl Šilutės komandą. Tik šį kartą veiksmą imasi kitas žaidėjas Byronas Sanfordas. Amerikietis laužo varžovo kelius ir sukuria žiūrovo akims skausmingiausią sezono epizodą. Penketuką pradeda fantastiška Molėtų ežerūno ataka. Puikia proga turėjęs Kostas Januška galėjo pasižymėti pats, tačiau ore pasiunčia kamuolį Ignui Lukošiui ir šis finišuoja galingų skrydžių. Davanto Tomasas NKL žaidė tik pusantro mėnesio, tačiau pridarė tokių triukų, jo ketvirtoje vietoje turime net du amerikiečio skrydžius. Pirmąjį šoklusis gynėjas užfiksavo nubausdamas Simoną Serapiną, o kitose rungtynėse dar stipriau kliuvo Deividui Rasiui. Čia yra Davanto Tomaso duona, jo skrydis ir, na, net nebijoju, tai bus gražiausia epizodų dešimtukė. Trečioje pozicijoje įsitaisė Šilutės Krajūnas Evaldas Džiaugys. Jis greitoje atakoje galingų šuolių nusiima kamuolį ir iškart triuškinančiai jį sugrūda į Telšių krepšį. Krepšinio pamokų varžovui paruošė antrąją poziciją užėmęs Šarūnas Beniušis. Joniškio delikateso centras greitajame išpolyje krauna kamuolį į krepšį, negailestingai nublokšdamas savo oponentą. Na, o patį įspūdingiausią reguliariojo sezono epizodą sukūrė Šilutės amerikietis Jeffrey Perkinsas, kuriam nepatogių perdavimų tiesiog nėra. Puolėjas sugauna Evaldo Džiaugio siųstą kamuolį ir neįtikėtinų dėjimų kelia visą Šilutės salės publiką.